čia žemėje, grįžau su šito gabalo uosio, tai šičia pagalvoju, ką toliau galiu daryti, pasiruošti. Šitą norėčiau labai greit, jeigu įmanoma, pjovimo lentą padaryti. O kitaip, kažką toliau su šitais junginiais praktikuoti. Tai va, šitą pusę nepradėta, o tai užtruko visai ilgą laiką. Jis dar nėra lygiai, dabar su kokio popierio užbaigčiau, bet pažiūrėsiu, gal jau bus naudojama kaip maisto lentute. Nulaužysiu šitos ir pabandysiu. Va, kažin gana užbaigta. Matosi daugiau klaidos, kur dar reikėtų pavalyti. Bet bus galima išbandyti. Jo ar kitą pusę reikės padaryti. Dabar grįžtu prie junginių pamokų. Darysiu visai naują, kadangi aš žemėje turiu 6 balkes, jau iš lentpjūvės, kvadratinės. Man reikia išmokti, kaip junginį padaryti tarp apvalų ir kvadratinį. Tai čia reikės vieną simuliuoti, nušveisti, padaryti lygią pusę, kad būtų kaip praktikuoti su tokia. Va, nupiešiau kvadratą ir gan lygiai gavosi. O sekantis dabar šitas jungsis, simuliuos keturkampį ir jungsiu su tuo, bet tai bus rytoj, kai laisvo laiko turėsiu. Sveikas vėl iš dirbtuvės. Tai vakarą čia, kur pabaigiau darbus. Šiandien atvyko pirma savanorė, tai kartu ėjom į mišką, nupjovėm rastą ir pamokinau ją, kaip šitą nužievinti ir kaip galastinti. Tai jeigu bet kam kitam domina, tai čia yra tų galimybių, kaip išmokti, kaip statyti šitų. Aišku, čia su laiku išmoksiu procesą geriau, kaip... O tai, kas liečia šiandienos projektą, tai aš toliau tęsiu. Tai šiandien toliau šitą hybrid cog dovetail joint. Tai čia, kai jungiasi kvadratinis kartu su apvalu rasto. Tai va, šitą kvadratinį jau išpiešiau, kur čia bus. Ir dabar aš paruošiau vietą ant šito apvalaus. Tai va, paruošiau šitą galą. Čia kvadratinis, dabar reikia nupiešti. Tai užtruko labai ilgai, kol aš jaučiuos patogiau, kiek aš nupiešiau. Tai šitam gabale visą šitą išimsiu, o šitam gale visą vidurį išimsiu. Tai pirmą pavalysiu.
Nu, ilgai užtrunka. Nežinau, ar šitą visai teisingai darau. Atrodo kažkiek kitoks negu šičia. Nu jo, kitaip jį darau. Dariau pagal nuotraukas, bet nuotraukos knygoje kažkaip kitaip atrodo. Nu, jeigu išeis, tai bus sudėtingesnis variantas. O va šitą iškalti, tai buvo daug greičiau, nes tik vienoje vietoje reikėjo su kaltu padirbėti. Pažiūrim, ar tilps. Ne, čia visai netelpa. Šičia mažesnis tarpas negu šičia. Tai reikės daugiau iš šito išpjaut. Sveiki, po kelių dienų. Pastarąsias dienas aš naujai bandau organizuoti, aš freelancą turiu, kurį bandau atleisti, kad daugiau laiko atrastų šitokiams dalykams. Pastebiu, kad man režimas, tas dirbtinis grafikas netelpa su šitokio tipo gyvenimu, kuris daugiau priklauso nuo oro. Kai saulės daugiau yra, tai daugiau būni lauke ir daugiau taikais prie gamtos negu pagal žmoniškų tvarkaraščių. Dabar norėčiau grįžti prie šito. Yra keletą darbelių išskyrus šito. Tai ir ąžuolo turiu išdžiūvusio, tai reikia padaryti kaiščiukų naudojant šitą įrankį. Tai reiks dar pamažinti, kad tilptų ir žaisti, kaip tai išeis. O antraip, mane labai klaido ir bandžiau pagal šitą nuotrauką išpjauti, bet ir supratau, kad neįskaičiavau, kad tik tai išpjauni visą plotį medžio. O aš čia tokį spėliojimą dariau, nupjoviau daugiau negu reikia ir toks, dvigubai darbą savo padariau. Tai šitą noriu bandyti užbaigti, tik pamatyti, ar išeina, ar man pagerėjo mano kalto įgūdžiai ir tada pabandysiu naują padaryti teisingų. Blemba, galvoju, kad filmavau visą šitą laiką, matyt, neišėjo programėlę. Va ką aš tik padariau, užtrunko kažkiek laiko, 1,5 valandos aš spėčiau. Ir gavau 3 pusės gan gerai. Čia tas paskutinis kampas, kur dar trūksta milimetro. Tai, blemba, reikėtų padaryti iki pačio galo. Va, truputį daugiau arčiau grįžau. Toks neblogai. Vietose visai liečia. O kitose čia dar truputį vietos yra. Šitą pusę sunkiausia. Ką, 2 valandos pabėgo, aš išmokau, kad aš galiu padaryti komplikuotą junginį, kuris užtruks dar daugiau laiko ir nebūtinai taip komplikuotą padaryti, bet žinau, kad laikosi, o dabar reikėtų išmokti su kaiščiais. Voila, padariau savo pirmą kaištį. Džiaugiuosi, kad faina padaryti šituos. Užtrunka biškį laiko, bet toks sportas delniams.